Nu tai laba dienukė, laba laba, ką pusilaikė jaunimėlis. Ir vėl mes grįžtame su Minecraft'o epizodu, su valkijietišku aišku. Ką geresnio Ramūnas, ką pusilaikęs tu, ką matote mes įvėl su savo tekšupėku, labai puikiai viskas. Kažkokį tai komentarą skaičiau, kad reikia 15 bukšelų, kad būtų patys geriausi enšantai. Tai kiek mes čia jų turime? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vienu per daug. Tai labai nesimetriška čia man atrodys, į mane patinka, reiškia bus 16. Kitas dalykas. Paprašiau jūsų, kad jūs man pasakytumėt kaptavilį, tai bitei gal. Tai 500 komentarų buvo, kad man reikia silktarčių. Tai reiškia, tepi darys. Dabar bandysim prasimuš kokį nors ilgtačą, kad pasimta avilį. Dar žinau, kad galima dėti laužą, nes jūs te pasakyt, ir te tada išgaruoja, tipo tą medų kažką susirinkti ir susikraftini. Bet nesigilysim mes tiek daug. Labas, piene, kaptu laikaisi. Mes pasidarysim tiesiog kokį šitą, kap tas vadinasi. Ilgtačą kokį nors. Tai dabar reikia baryt pažiūrėti, kokius enšatus mes galim gauti. Tarkim, ant deimantinių pikėksų, bet tai mes negalim niekam nusakyti, mums reikia gal 30 levelių. Ar įmanom? Silktačą tokio lebo gaut. Efficiency, efficiency, efficiency. O kap kirbukas? Efficiency, efficiency, efficiency. Nu nežinau, tai čia spėlionė tokia, biskį spėlionė. Jaučiu tiesiog reik leikt pasibiskį pasilevelupyt ir tada bandyt 30 level kokį pikeksą išenšantį, bet daugiau tai čia nieko nesugalvoju. Ką, bukė gero? O, bukė ružava. Jeigu ką, tai turim Discordą ir Discordą eina rašyta bukė. Labai fainiai. Tipo, bukės emoji aš turiu galvoje. O, viešitie atėjo keliauninkai. Labą dieną, senai matyti. Kap laikotės, nes pjaudys tavo lamos į mane. Šį kartą. Parodyk, ką tu čia gero pardavinėjai. Tulpė, juodus dažus, šelą, dažų ir blue eyes. Nežinau, ar reikalingas tu esi. Nežinau, parašykit komentaruose, ar labai reikalingas matas blue eyes. Man atrodo, kad aš jau pats galiu kažkaip te pasimt ledo bajonu. Aha, mauktų tik tai nuo mano tvoros, kad nematyčiau savo kieme. Tavo giminiais man labai čia na kartą daug pridarė bėdų. Mano šuniukus suspėvdė, jo, nykit iš čia. Viso gėrų. Ką bitukė, vajazau, kap tavo šikna atrodo siaubas. Pampersų tau reikia, alio bitė, pampersų tau. A, bandėj pabėgti, ne. Pabū. Gerai, mes tą bandysim tą avilį parnešti. O mažu, kas tu va duoda silktačą kokį? Man jaučiu tiktų bet kas, ar būtinai reikia kirbuko, arba pikėksų. Visi čia efficiency. Nu nežinau, kap čia daryt dabar tys. Jaučiu tada tiesiog varom, pasilevelupysim iki 30 paenšantysim tą pikėksą. Nu ką čia kito, ką daryt, varom į tą pragarą. Ale marek auksinių batų, kad visada aš durnelis pamirštu tuos auksinius batukus. Kaži vestis kokį ai ne, nesivesim šuniaus, tikrai nesivesim. Jau kad einu į pragarą, tai mažu pasim biškį apsistatyti, kad saugiau būtų, bet jie labai nesaugu dabartys. Žinau, ką galim išnaudot, redstone blokus, nes man jau tikrai tiek nereikės rupučkė. Taip pat buvo labai daug komentarų iš jūsų, kad man reikia redstone blokų. Tai va, prašau. 53 redstone blokai, labai puikiai. Čia gražiai nebus, nes redstone blokas išlykštus, matai išlykštokas toks biskį. Bet bent jau būsim kažkur išnaudoję biskį mes jį ir bus saugiau pragarę. Ir beveik iš tikrųjų apsisaugoja, aš tik šiaip norėjau kažką pastatyti, man patinka statyti, satisfying statyti yra. Padarytume va čia tokią linijką raudoną, nu tipo dekoracija, žinai, mobilės naudotą redstone bloką. Bet iš tikrųjų tai mes atėjom su tikslu prisikasti kvarcų, o kvarco kam mums reikės? Leveliui. Ir tada bus galima kažko gražaus iš jau pastatyti. Nepasėmiau aukso, kad patredyti su tais glušiais, bet nieko, va, matau, eina prisikast biskį. O, kas čia per garsas, koks nejaukus, labai nejaukus garsas. Nu čia biskį durnai dabar gavosi manu, bet nieko, biskį panaudojau redstone blokus, bet neturiu aš virpuškę kur dėti. Čia bet toks kaip išėjimukas gaunasi, nu nežinau, gal ir nieko, va te padaryt. Tep, nu ir nieko visai, tik ta, ką buvo stauna, čia kada pakeis biskį reikėsi, bus gerai. Lekiu pasižiūrėti, va aš to kvarso kur čia, ar aš pikeksų, tai tik vieną turiu, nu durnas visai, lekiu pasim greitai. Reikėtų galiau Jorgeną biskį prajodyti, o jis te užsisėdėjęs. Ei, ką tas tie daro? Ai, už to rost, būk už to rostu, nusmurgėli, nebandyk lyst prie mano gyvulių. Rado čia matai. Gerai, tai tą restauno bloką jaučiu pasididam dar teis, nebereikės mum jų. Ale, ko mum reikės, tai reikės pikeksų, ale, kur jie yra. O, va. Keksai. Nu į viskas, įlekiam. Ramūnai, pasaugok namučius, jie nepasaugok gyvūnėlius, jie tai iš vis yra didvyriai mūsų. Jeigu neinate už to epizodo, aš gal net nefilmuočiau, tas enterminas nebūtų mus patvarkė. Kvarcas, kvarcelis, kurgi tu esi? Pasirodyk, nesislėptų. Gerai, čia surimavau. Čia tai visą laiką reiktų keulių pasisaugo turpuškę. O jeigu biskį, čia kur palipus, kažiūrėjau, ten nebūtų kvarcų? Gali būtų, ale aš jau pasiklystau, tai vajazau, kad būtų negerai. Va šita, monstrui. Ha, taip tau reikia, nevykėlė liurbė, dek šlikštinė. Durniai, bušiai būt piktai.
Nedraugiško keuliai dideliai. Tų lempukių maką dar reikės pasirinkti, bet jau labai aš jų nenoriu. O, keuliai. Keuliai, gerai, mes čia tykiai praeinam, nieks nesupras, kad mes čia praėjom. O, kvarcas, laba diena. Mum tavęs, kaip tik tavęs ir ieškojau, žinau. Ale kam nesikerta, sakyčiau, servas lagina, ale kad čia mano kompas kiba. Biskį mažokai žiūrėjau, man reikia biskį daugiau, kad būtų 30 levelis. Gal galėtumėt kas nors komentaruose parašyt, kaip pasidaryt biskį kokią efektyvesnę šitų levelių fermą, XP fermą. Kokia lengvai padaroma ir efektyvė, tokia kaip man tiktų, žinai. Nes čia manį tą kvarcą visą laiką tą biskį nervuoja mane. Jau reikia rast pirmą, čia bele kurią sekundę gali keuliai užmušt atėjus, čia ne juokas. Ale ta ilgas šitas mūsų tunelys, aš nei nepamenu, kad tokio ilgio. O, kvarciukas, laba. Nu, jau bus 28 levelis, dadu levelis pasikelsim ir būsim labai puikus žmonės mes su 30 leveliu. Eisim enchantyt pikeksą, jeigu negausim sultačio, tai baisiai labai nusivylsiu, žinokit. Nes aš noriu to avilio. Jeigu negausim sultačio, eisim te kažkokį tą laužą kurt po avilio, kad gaut. Bet sakė mane po to takuos bitės. O, čia mūsų portalas į vandenyną. Ir mėlynas. Ir endermenas. Ir daug endermenų į Malagiją šičia. Vajezau. Nu nežinau, nu einam. Ale, taip norėčiau nemirt. Nu mažu nežūsiu. Tėta tikrai nemanysiu aš to kvarso, ne juokaukto endermenas visai. Jau jo, čia jūsų nemažai, čia gal net nesirausiu, bet čia blogai baigtis galima. Reik ten nueit kažkap ant žemės, kad būtume, o ne virš lavos klausyk. Na, ir kas čia gero, kas čia tokio? Kas čia tokio? Varpė turūt, kažkokio šaknys keistų. Nieko, pasimsiu aš tų šaknų, pažiūrėsiu. Va, liustrų tai tikrai. Ale kaip gražiai čia atrodo tie pragarai, norėčiau šiek gyventi. Dabar jau pragaras nebaisus, o fainas. Nu, biskį baisus, tos keuliais daug ką sudaro tos keuliais. Bet šitą mėlynę, tai aš mėlynę iš šitoj, tai aš matau tik tą endermenus. O endermeną, jeigu nežiūra jiems į akytes, nieko nesako. O te jau vaikšto keuliais auksiniai šarvais. Varso čia kapi nebūta. Tai taip, kad mes nešam mėsgą. Nu, žinot ką, jeigu čia mėlynas medis, tai gal mėlynas medis, mes galėsim mėlynų durų pasidaryti. Labai puikiai. Tai va, prastoka, čia su kvarsu, aš nežinau net ką daryt dabar, kaip čia dar teis daryt, kasam jis gilin gal kur nors. Jeigu galit, mažu galėtumėt parašyt man komentaruose, kaip prasta, kur už deimantą stipresnis, kaip jis nederaitas, ar kaip jis tie. Ir ar reikia kažkokiam aukštam lygiai kasnytis, ar žemam, ar čia vapšiai randomis bele kur gali būti. Tai va, pamėtykit, kokių gintų aš pasiskaitysiu, tai kitą epizodą mažu jau gausim tų stipriausių materialų Minecraft'e. Sunkiai čia su tais kvarcais, bandykime eit net neliko to kitų biskį išėjimų savo. Tik ant tų šlepsi kurek neusirauti, jie irgi tokį, atrodo nieko, ale kai duoda. O, ne, aikiš čia, vaikas. Nieko, viskas gerai, tas vaikas nedy. O, mamukė atėjo, nešam mėsą. Viso gero. Viskas, mes jau čia saugiausi, kokį tai galim būti. Nu, ne visai da, bet jau saugu, nešia mūsų tunelukas, tai čia viskas mum gerai. Kai čia kriuksi po perkūnai. Sunku tą kvarsą, aš ištip manį tokiuose bajumuose. Mums reikia paprasto pragarų bajumų, kad jie būtų kvarsų. Va, jau matau savo portalą, nu tada susileidžiu poro kepsnių. O, kaip greitai surijo vieną. Va, dabar mes pabandykim čia kažkur nueiti. Va, na, kvarsas jau tie iš karto mėtosi, čia yra kvarcų iš karto. Ale, klausyk, čia biskį baisoka. Tėtai, mes jau čia visur buvom, aš taip žinau, kad buvom. Ale, va, tėtai gal ir nebuvom, reikia pabandyti nuvaryti. Keivukas koks tai? Mažum, rasim nederaitų? Ne, nerasim. Čia nei kvarcų nėra, tai ką čia veikt? Lievas keivukas. O, ką prisiplojau. Blyna. O, kvarcelis, ale, kad čia biskį jisai kabo, kam negerai. O, tai kad mes šiandien kart kasinėjomės tą kvarcelį. Mažu levą pagausiu kažką. Biskį kažkas tai skambaliojasi čia, tai gal gaunam to levelio biskį. O, kad čia daug to kvarso, kad būtų gerai, kad aš viską gaučiau iš jojo. O, kuris nukrenta? O, kad gal galės. O, labas, atsiprašau, nieks nenori su jum kovoti, tik pasitraukit man iš kėlių. Nu, pasitraukit. Ačiū. O, va ir levelis va atėjo. Labai gerai. O kad čia visai nemažai to kvarcų, čia kaip kaulo realybėj sakau, normaliam pasaulyje. 29 levelis klausyk. Da, jeigu rašiau vieną tokį lobį, tai jau čia būtų ir 30. Būtų gerai nenuklys, kur nereikia. Kas čia keulė buvo per garsą šito pilvas gurgė. O ką tu valgai tam pragare keulė? Tikrai ne keulieną, ne? O va, kvarcelis, ale kap te jį paėmus. Nu gal nieko ant sausendo čia nukristai, kas čia? O ir ten kvarcelio. Nu va, tokiuose pavojinkuose vietuose tai jo kiek norėtų, tik mainykė, jeigu mokys skraidyt virš lavų. Na, tik level burbuliukų reikia, kvarcas tegul sudega, jeigu jis nori. Nu viskas, 30 lygis. Galim ramiai dabar kudakuot namo. Kudakuot, įdomiai pasakyta. Viso pragarėlį. Grįšim kada nors, kai reikės vėliavų, arba kai norėsim panašyti įdomų mėlyną bajumą. Arba kai ieškosim to labai gero materialo, kur už deimantus krūtesnis tas materialas. O, sveiki, pasauliečiai. Nu, rabunčika, žinai, kas dabar teis bus? Dabar teis bus labai puikiai, nes mes pasimsim pikeksą, biskį lapis lazuritų, 3,
nes mums tiek ir reikės. Ir būtų labai fainai gauti silk touchą. Aišku, šansai biskį mažokį sakytau, nu bet nieko, vis tiek kažką gausim gerų, ne? Nu, efficiency 4 bent jau gausim. Ir... Wow, nu toks pikeksas grinai darbinis gavosi. Nieko gero, nieko blatnų. Ne, nežinau, ką dar tiesiog ir jums sakyti, žinokit. Ai, nu pasigamysiu deimantinį šitą kirbuką. Iš enchantysim tą mažu, tą gausim kokį gerą. 27 jau enchantysim, nes jau per naują tai neįsiu aš to kvarso kapuoti tikrai teis. Nu kirbė būk, silk taštas, please. Kirbukas, kirvelis, kirvelytis. 15 tik kaina. O, tai nieko gero tada. Nieko gero. O jeigu nukertų vieną lentyną, kokį tada levelį gauna? Irgi 15. Lema išmeta ne lentyną, o knygas rupučkė. Jeigu dar nukertų vieną, kap tada gaunasi? 8. O, tai dvim, tai dar vieną reikia nukirsti, turėtų būti viskas gerai, po to atsigavysime. Nieko, nieko. 26. Viskas puikiai labai. Silk touchas! Whatever. Viskas. Lėkiam avilį nusikirst. Tik jaučiu reikia apsiginkluoti, nes tos bitės biskį gali mūsų gėl. Biskį apsimėtome šią manetkės ir varysime. Auksinius batukus pasidam gražiai įspintą. Knygų mum reikės dar paskui atitvert viską. Mum prireiks galima ir šildo nuo bičių, turbūt, nežinau. Lėkiam. Pasimsim ir Jorgeną bus. Ale, kaži Jorgeno nesugels bitys. Nu, tikėkimės, kad nesugels, būtų labai nefaina. Jorgi, varom. Kodėl aš Jorgeną vadinu, tai nežinau, dėl to, kad pripratęs nuo PewDiePie video, bet iš tikrųjų tai jo vardas yra Arklys su labai pabrėžta į raidę. Žiūrėkit, parašysiu į četą. Va toks jau vardas. Nu, Jorgenai, lėkiam. Praeitą kartą, kai stai... O, dai jūs čia. Neatsibūdom čia tam patvarykim ar į durnelę jūs. Paskutinį kartą kaplėkim su Jorgenu, tai labai blogai baigėsi, bet nieko, šį kartą ramėjime šią netoli jojam iki avilio tik tai. Avilystė tam biškutį turi būt. Va, matau aš jį. Mažu, ten net nieks negyvena jame. O, gyvena, matau. Matau gyventojas vien skraido. Nu, tada dabar žiūrėk, bitai labai supy... O, čia pora jų. Nu, nieko, mes greitai stveriam ir bėgam. A ne? Bėgam, Jorgenai. Nieks nepuola. Gerai, turim abiliuką bitėjai. Puikiai, puikiai, puikiai. Aišku, biskį lieva, kad tas silk touchas gavosi ant kirbukų. Biskį lieva, bet nieko. Svarbiausia, kad gavom avilį. Dabar, kai padėsim avilį, tai man atrodo, net nereikės mums te jokio stiklo, ta bitukiai pati niekur nevarys. Nei, mums tik tai apdulkins mūsų daržą ir grįš į savo avilį prie gėlyčių. Viskas bus labai puikiai, labai gražiai. Nebus jau kalinėjai tokie, žinai, biskį, jau bus laisvesnė, galės po kiemą palakstyti. Nu, blemba, čia kažką reikės sugalvoti, mane užkinsu, kad čia mane muša ta kažkas, nežinau kas. Kilagina, biskį lagina, nu, bet tai ką jau, ką jau. Va. Jorgenai, prasilakstėm biskį, prasimankštinom. Nu, bet tokia, žiūrėk, aš tau turiu bitę Maja. Va. Avilysi, čia grinai tas, kuriame tu gyvenai, lygiai toks, iškart į avilį, va, kaip smagu. Va, man atrodo, viską čia galim išdaužyti, palikti gėlių, medį ir aviliuką. Ir neturėtų čia puikiausiai gyventi po mūsų, va, visokius daržus lakstyti, viską, fainai. Bet čia galim tą meduką apsodyti visokių gėlyčių daug. Dūzgė bitė, dūzgė avilį. Varom tą mesė gėlyčių, kokių fainesnių biskį paieškot. O jau ko, bet gėlyčių tai mes turim. Bitė, Maja, žiūrėk, ką mes tau čia paruošę, turim. Visą puokštį. Bim bam, bim bam, bim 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 bam, bim bam, bim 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 bam. Nu va, gražu, labai gražu, dabiskį galima čia dadėti va šitų, bet turiu, tai kodį nedėti, jeigu turiu. Ką čia padarėjai dabar tais? Ką čia padarėjai? Kap tau užpakalis, nu va, švarus, nusiplovėjai namuose, dušė viską, taip, bitė. Taip, ne kitaip. Tam mes šito biskį apšviesim va. Nu va, kiek gėlių, jau tu tik gyvenk, žveng, bitukia. Man turi domicius, ką tik nusivertė nuo stalo. Nu va, pienė, pažiūrėk, kaip gražu. Avilys, viską, jo, aš irgi taip sakau. Nu, vokės, ką jūs geresnių? Jau jūs man nelabai reikalingos iš tiesų, aš nežinau, ką jūs čia veikiat, jūs tik egzistuojat. O, kad jūs visą žolę nuėdė. Žolę ėdės jūs, jūsų čia biskį gal per daug jau. Nu, nežinau, žinokit, jūs čia pačios jau spręskit, kaip čia jums geriau, bo matą jau jūsų nelabai reikia. Mažu, kad apskusiu. O mažu, jūs išnaikyt, kaip jūs galvojat. Ale gailama jūsų biskį išnaikyt. Abukiai po to supyk gali. Ir tepinai supykus visą laiką nekalbosim. O, labas kalbi, labas. Abukiai, žinai, ko dar labai norėtau? Norėtau labai tau naimtagą dar uždėti, ale kumą įgaut. Man reiktų ir bitei naimtago, ir pienei naimtago, dar reiktų ir arkliui naimtago, va jezau. Ainam pažuvausim. Bet pirmą, čiūčia liūlė. Kodį, va temsta. Labas rytas, labas, oi. Labas rytas, kaplagina. Labai norėtau sujungti šitas meškeris abi dvi į vieną, ale jaučiu labai man daug leveliau kainuos. Nu, bet nieko, dabar viskysi enšantinom dalykų. Tai jau kitas įkyjo, jau jūs man būsit pasakę.
tiek apazdaryti gerą. 25 leveliai, tu pablūdai. Tu expensive. 25. A tai kad mojaus neapsimoka, žinai, šita viską turi ką ir šita. Tai čia ir men čia. Aik tu, kad mum čia nieko neapsimoka junka, aš čia. Durnėlis. Pasidėsiu tą tik tai meškerę į vietą ir tik tai nejudyti jau jos reikia. Nu vai viskas, varom pažuvaut. Varai ramūnai. Varom pažvėjosim. Jie nevaromi, tu prasileiksi. Padūksi su ramūnu. Ale kur mano valtu kėdingus. O va, nu nešiai biskį bangos. Žuvaujam. Su šuniukais viską. Fainai. Norėčiau lieptuką čia pasidaryti, mažu pasidaryti. Reikės lieptuką kokį pažvėjojimui, kad fainiau biskį būtų. Neįkrisk į skylę, tu tik tai. Vajazau žiūrėj. Ale kap nekimba. O. O, pufferfishas. Šitas labai gerai per vakarėlius sueina. Kipkit žuvelis, didelis į mažus, nekimba. Bandom viskį kitur užsimes vatepas, jas. Būtų labai kieta, kad eitų pagauti tikrą vatą žuvį. Atplauktų, tipo pavalgytų, pavalgytų ir įsitraukti. Bet aišku, būtų daug įdomiau ištraukti šitą kokį. Opa, kas čia? Efficiency 4, channeling. Kas tas channeling, ką jis daro po perkūnais? What the fuck? Nu nieko. Mažu pasakysi, tai ne jūs man viską pasakinėjat labai man gerai. Labai puikiai mokausi žaist Minecraftą iš jūsų. Žuvytė paprasta, nieko gero. Kaip turi... galim nuleikti katinuką kokį parsivest. Ale kaip nepasiklyst. Ai, tai turėsime dabar koordinatės ir kompasą, viskas bus gerai teisti. Nu, da, sykį kažką pagaunu, jeigu nieko gero varomės, gal parsivesim kokią katytę iš kaimukų kokio, ale reikės bėgti atoli su Jorgenu. Bet nieko, su kompasu grįžim. Dar nusifotkysiu šį kartelį koordinatės, kad nebūtų kokių dalykėlių. Žuvės, nebeįdomu su žuvim. Viskas, turiu koordinatės, dabar jau galima lėkti. Saugiai viską. O, šunelį. Pienė, tu biskį čia nepratus troboju lakstytą, ne, tau čia biskį keista, bet nieko, pabūk trobuvau, sakau, tokia biskį keistesnė tu, kaporas, sienom laipioji, tau gal geriau į lauką varyt, ne, ar čia pabūsi, prie žemėlapio pasakosi žemėlapį, prie pečiuko šiltai viską, ne, jo, puikiai, ramunčika šia, savais reikalais užsėjimą, viskas, susirenkam ledus pakrovėjus ir varom tik taisę, maistelio gal pasim biskį kokio bulvių, kad nebūtė po to reikalų blogų, nu ir kokį bloką reik pasimba čia, nežinia kas mus užklups, da būtų gerai įsimiegoti, bet nieko, lėkiam, turiu lovą. Jei ką, nusnausim biskį greitai. Jorgenai, lėkiam vėl mes. Į kelionę vėl. Ale palaukit, aš visai neprotingas. Varau, kad eis be žuvies. Nu čia dabar tais. Varom žuvies pasim pirmiausia. Žalia žuvis. Nu po ferfišo gal neduosim tą katę, tik po to nežinau, kas jai darysis. Jo, skuodžiam. Bet tokia. Sėkmės tau čia. Baisu net jau į tą pusę po praeito sykio, bet nieko, dabar turiu ir koordinates ir komposą, jau tikrai rasim, kaip grįžt namo. Svarbiausia tik nežūti, nepaskandyti arklių. Nes tai bus pelkė, kurios gali paskesti. Įstrigau. O va, grybas, ant kurio fotkinomis. Grybas. Gerai, pelkė. Ale tas kaimelis, ne tų kaimelių daug buvo rupučiai, kol aš ieškojau namų, tai vaizdo, ko aš netik neradau. O, buki, laba diena. Ką paprasta, buki? Nieko? Nieko. Su višta tu čia bendrauji, nu nežinau tada tu višta tokia. Tai yra, babukė, tu biski keistesnė tokia, jeigu su vištom bendrauji. O, biti, laba. Aš tiksliai tai net nežinau, kur čia man bėgti reikėtų. Ale lekiu tiesiai viskas. Nu ką čia dabar darosi, daug susibūrimas. Ruda ir trys baltos. Kas čia darosi? Ne, nežinau, man reikėtų gal biskį pasididinti matomumą, ale kap lagys matai, čia bus negerai tikrai. Nu biskį pasididinu, žiūrėsim, kap čia bent jau kol rasiu kaimuką kokį. O, maniau jau krisiu į skylę kokią. Bet taip ir atsitiko beveik. O, Jorgenai, žiūrėk, tavo giminys. Kokį gražus arkliai. Kiek šunų? Va Jezus. Ale mum reikia ne šunų, o katės. Tai taip liekam prie šito tikslų. O, atsiprašau, arkliukas, tikrai nenorėjau. Ale kap tą kaimą dar tai stras, aš kažkaip pasidariau mažų koordinatės kokias to kaimų. Yra tikimybė, kad taip ir pasidariau. Čia tie kalnai jau, atsimenu tuos kalnus, čia niekam neradau. O, pušynas, va. Pušynas, tai. Pušynė ir buvo vienas kaimelis. Ale kitas tai buvo ne pušynė. Nu bet nieko, tiks mum ir pušyno kaimelis. Mums svarbu kaimelis, ba kaimelį yra kačių. O mum po kokį mitskiną išautą visai nieko būtų. O, Jezau, krūmas duria, atsiprašau, arkly. Viskį lagina, neslėpsiu. Vai tu arkly, tu niekur netelpi, kap sunku su tavim vaikščiu. O da, sunkiau ras kaimelį čia šitie po. Lamukė, laba lamukė. Bet tai kur tas kaimas po perkūnais? Kur tas kaimas? Ir šitas pušynas tikrai didelis. Turėtų matytis kokį dūmą iš kamino, ale kad mūsų matomumas biskį mažokas, tai gal nedaneša. Čia tu arkliu tai biskį vargas po tą pušyną lakstyti iš tiesų. Nu biskį dar didinu matomumą. Nežinau jau, kap čia bus, bet. O kas te? Ar tavo Jorgenai galva nematyti lapuko, bet tėva lapukas miega kaip gražiai. Vajazau, kaip jis gražiai miega. Tegu miega. Nu, ale taku tas kaimas po perkūnais. Tipo, ne iš tam pušynė, kad jisai buvo. Kažkur kitur biskį gal buvo. Nu, tai kur mes čia dar tais atsiradom jau. Nu, žinokit, nerandu aš to kaimo, jaučiu šausiu namų. Varysim statyti lieptelį. Kažką nepavyksta rasti. Mažu grįžtam namo dar rasim. Va jau čia ganėtinai toli mes nubėgę, žinokit. Tai ką, lėkia aplink kompaso plius minuso, paskui jau žiūrėsim, kaip čia kas, kaip čia reikalai. Iš tų arklių aš nežinau čia.
Jisai biski nemoka vaikščioti tarp tų medžių, čia geriau biski gal be jo lėkti ieškotų kaimų. Nuliksim be katės, biski liūna, bet tai nieko, pasidarysim. O, palaukit, šitą kalną tai aš atsimenu. Arba čia nebūtinai tas kalnas, čia jų gali būti belekiek panašių jau. Bet labai panašus kalnas tokį, kokį aš atsimenu. Mažum dar esim kaimą, sakau grįždami. Arklynės, kesk, vajezau. Vėlius tom kojytė moja, vajezau, kad būtų gražiai moja. Tik man baisiai lagija. Lipk į krantą durnelį, tu man reikia jau. O kiek bičių, visas vakarėlis. O palaukit, žiūrėkit, kažką radau. Bet temsta ir kažkodį negaliu nukirst savo medžio, žiauriai kažkodį lagina. Žiauriai lagina, ta prasme, tem nelagydavau seniau, kas čia darosi. Kodį negaliu atidaryti čestų, nu kas čia pasidarė dabar tais. Aš negaliu nei su arkliu, aš gal pabandau atsijungti, prisijungti, ale tikiuosi, čia viskas bus gerai. O, žiūrėkit, atsirado man arklio, iš to vietoj viskas puikiai. Ilgokai užtruko persijungti, o maniau, kad čia bus kažkas negerai, bet nieko, viskas lyg ir gerai. Gerai, tai pirmiausia, pažiūrim, ką tas šestas čia mums gero turi. O, spygliai du, nieko. Nieko. Nu šiaip, gal ir nieko, va, auksiniai batukai įdomesni kokie. Ką daro tas kurso vanishing? Ar tipo jie išnyksta, kap tu juos sulaužai, kap... Bet jie tep išnyksta, kap tu juos sulaužai. Ką jis daro tas enchantas, jūs man paaiškykit durneliui. Gerai, naktukiai dabar, tai nežinau, galima arba greitai išsimiegoti, arba labai toriau, jaučiu greit lendam į uolą kokią pramiegam, kad neprisižaišę paskiautys. Arklys iki nori į lovą, labanakt arklį, tuoj susitiksim. Nu ir viskas, labą rytą. Komposą į ranką, įlėkiam. Nu dama žiūrėsim tą kaimuką bėgdami, bet beržynė, tai neatsimenu, kad čia būtų koks kaimukas, iš vis nelabai pamenu beržyno. Nu jis nuo pala, lygiai buvo. Žinau, kad beržynas yra arti mano namų, tai galime čia arti namų kur nors. O ne, arklynės, kesk, va šitą va, gerai. Nu ir kur mes čia išlindom, jau čia kažką turėtume žinot biskį gal, vietovę kokią. Ana tenai šitas pelkė, čia Jorgenų, čia kažinė šito mūsų arklio tėviškį kokią. Jo, mate patrodo, kad va te bitukiai savilį kažkur radom, o te mūsų namai turėtų būt. O va čia šunį radom, ar čia ne ta vieta, nu man atrodo, kad ta vieta turėtų būt. Žinot ką tada, jo va mūsų namukai, kas te? Da, tos lamos te, dinkit jūs nuo tvoros durnelis. Bandom viskai pabėgti į tą pusę, mažutę rasim kokį, nežinau, kaimuką. Nu būtų faina ras kaimuką, biski norisi to kaimuku. Ei, čia biski tokios pievos, tai biski lengviau su Jorgenu lėk, negu te po tuos medžius kabarotis. Ką čia bitė veikia, durnelė tu, varyk į avilį. O, kai čia salaus galas kiba. Nu ne, čia žinokit, šį epizodą nieko nebus, tais kaimais buvo nepavykstama, ras nieko. Kanam tada tiesiog namoji viskas. Pasistatysim lieptelį žvejojimui, bus labai faina. Namai namai, prasilakstėjau dabar tikrai. Labai daug, labai smagiai. Aha, net pritarė prekeivis šitas. Ale tu jau neklausyk, ką jis sako, jis biskiai suktas yra. Jo. Ir tos lamos irgi keistesniai, su apdarais kažkokiais. Varom, pasidarysim gražų lieptuką pažvejojimui. Da, prieplaukėlę kokią, kad su baltuke būtų galima priglaubti paskiautis. O biskiai turime dienos, namažu išeiš tą lieptuką pasidaryti. Va, faramūnai, varai lieptuką pasidaryti, varu. O, pienė, tu čia prie pečiaus. Ainam ir tu. Nu, va čia taip galim daryti tą lieptuką kažkur. Tokį nediduką, paprastuką lieptuką, tik tai kad būtų da vieta, kur ir baltukė pasistatyt kap nors. Nu va, baltukė vieta yra. Viską labai puikiai. Nu va, toks paprastukas, biskį kažką mandriau sugalvosim kitą sykį. Va čia bus galima taip meškeriaut. O čia su baltukė. Ale kuto mano baltukį varom, aš ją pasistatysiu iš karto į vietą gražiai. Baltukė, kur tu čia nuplaukus į kokius urvus. Pienė, kur tu plauki? Nori prasiplaukti tu? Atvaryk į valtį, paplaukiosim. Atvaryte. Ramūnas praskrido. Lipk į baltukę. Nu, gal tau ant žemės reikia būt, kad įlipta į baltukę. Kap čia yra su jum. Aš jūs abu galiu į baltukę susodytą, ne? Jo, tikrai turėčiau galėti. Ale paskutinį jau netilpsiu, atsisės ba jūs biski dideli šunys tokie. Nu, lipk čia. Lipk čia durnelė jūs. Kodė jūs plaukiojat? Va. Kratos jisai durnelį, tu lipk į valtį. Aš noriu pažiūrėti, kaip jūs gražiai atrodysi toj valtį. Vienas sėdi, o kitas. Vienė, varyk į valtį. Ir tu purtaisi, ir tu sušlapai. Bus tau plaukiot. Nagi, lysk į valtį. Matai, kad pramūnas gražiai sėdi. Va, paiku, viskas, plaukit. Galiu ir aš atsisės. Ne, tai pabūkit čia. Arba nepabūkit. O tada kap jūs išimt. Jūs galite išlipt, ar jūs reik? Ar jums reik valtukę nugriauti, kitap nebus galo, ne? Nu gražus jūs šuniai, gražus. Nu va, laisvai. Laikinai čia valtukę įmesiu. Ne, įsimeta baltukiai, kap čia yra. Kur tu sėdi vėl, nu kas tave čia kvieti? Labai patiko Ramūnui valtis. Lipkite jūs tik tai iš tų valčių, viskas, šaunam namučio. Šuneliai, namučio, čiu. Tai va, kiba, kad šiame epizode, žinokit, biski bus mažokai gal įvykių, bet viskas šiame... Labai atsiprašau, biski paspringau.
Kitą epizodą bandysim pasistatyti XP fermą, kokį jūs pasakysit, kad geriausia ir lengviausia yra. Ir bandysime, aišku, pasipelnyti levelio iš tos XP fermos ir pasienčiantyti šarbus. Bus labai faina, biskį lagina. Tada dar kurį epizodą reikės leikti į pragarą panaršyti ir reikės pakeliauti čia po pasaulį su kokia baltuke. Mažum rasim kokį kaimuką. Ir šiaip nežinau, ką darys Tomo Vim, man jos nebereikalingos, aš jas norėčiau išnaikyti. Jeigu turit kokių idėjų, ką su jom būtų galima padaryti, parašykit. Tai va, tiek šiam karteliui, labai ties ačiū, kad žiūrėjot, nepamirštom įvertyti šito video, tep, užsiprenumeruojam, jeigu to nepadarė, nes pusė žiūrinčių neprenumeruojat mano kanalo, būtų gerai, kad prenumeruotumėt, ačiū, užėkit į mano Discordą, nuorodą rasite prašyme, pafollowinkit mane Instagrame, Facebook'e ir TikTok'e, ir kaip visada, iki greito, ačiū, kad žiūrėjot.